Kagalio čia Katerina Dikė perima kamuolį iš Gabrielio Šulskės. Komando žaidimo vadžios. Čia perima kamuolį Gabrielio Šulskė ir lengvi du taškai. 7 atkovoti kamuoliai ir 21 naudingumo balas per sausį sužaistas rungtynes. Dabar Melo Eduardo dar išmušė kamuolis Danevičiūtės. Tiesas Danevičiūtės susigražino ir labai gražino. Čia perdumas Kazačiūnai. Tai na... Ten rikiuoja savo komandos draugės gynyboje Kazačiūnai. Jau yra vieną tritaškį pataikęs iš šiose rungtynėse Gabrielio Šulskė ir iki šiol atakavo 100% taiklumu. Greitai juda kamuolys kibirkšties atakos ir surandama yra Zabotkaitės rankose kamuolys, nuo jos veiksmai yra gerokai apriboti. Antroje rungtynių pusė, čia vėl Rulušaitytė. Visus tris metimus Livija prametė ir taškų kol kas nepelnė. Laurita Jurčiūtė, gražus jos prasiveržimas. Virčiūtė po krepšiu, dešinė ranka, meta netaikliai, ten Katerinai Dikiai perimti kamuolio nepavyksta. Eglė Zabotkaitė, taškus išlieka, čia Sakevičiūtė, du taškai su pražanga. 5 taiklus, 3 taškai, čia Šeila Gudinskaitė.